tai pakalbam apie mano perskaitytas Young Adult knygas, kurios man patiko, kurios nepatiko ir kurios dar yra mano knygų lentynoje neskaitytos ir kurias planuoju skaityti. Tai rekomendacijas aš tiesiog privalau pradėti nuo būtent Shatter Me serijos, nuo knygų serijos, kurioje susipažįstam su Aaron Warner. Tai yra pakankamai ir tikrai labai populiari BookToko knygų serija. Ir ką aš galiu pasakyti apie šią seriją? Tai ją perskaičiau iš tikrųjų dar, man atrodo, aną pavasarį. Ir tai yra tikriausiai viena iš nedaugelio knygų serijų, kuri mane lydėjo visiškas love-hate santykis. Šitose knygose buvau manipuliuojama nuo pradžių iki galo. Ir žinot, kur daugam iš tikrųjų pati pirma knyga dar taip sausau, mane iš tikrųjų užkabino nuo pat pirmų puslapių, man labai patiko iš tikrųjų ir jinai labai lengvai skaitos, kadangi yra pakankamai didelės raidės, knygos tikrai nėra storos ir visiškai toks Delulu pirmoji knygoj buvo, kuris man labai patiko, labai kabino ir aš pirmą knygą tikrai galbūt per 2 dienas perskaičiau ir keletas dalykų, kas būtent buvo, kodėl sakau Delulu, yra papasakota kitose knygose, yra paaiškinta. Tai man patinka, kad yra tam tikri dalykai aiškinami ir kažkas turi gilesnę prasmę. Tai ne visuomet būna Young Adult knygose, nes kartais tiesiog būna pakankamai paviršutiniškai, paprastai viskas paaiškinta. Tai čia tikrai buvo tokių dalykų, kurie ištęstinai buvo pasakojami. Tai labai lengvai skaitoma knyga, per daug irgi gilumo kažkokio nesitikėti, bet susipažįstam vienu žodžiu su pagrindiniais veikėjais pirmoje knygoje. Tuomet seka novelė ir iš tikrųjų novelėje bent jau daug kas, nes tai yra novelė su Aaron ir man atrodo jo broliu, jeigu neklysiu, palaukit, greitai pasidomėsiu. Taip, pirma Destroy Me. Taip, gerai prisimenu, tai pirma būtent novelė yra Warner, antra yra Adam, dar negaliu išduoti, kas yra Adam, kad nebūtų kažkokio spoilerio, ir dar yra Juliet's Journal, keli puslapiai, tokia trečia kaip novelė. Tai daug kas būtent perskaitė pirmą novelę apie Aaron jau čianais, jeigu neįsimylėjo šitoj knygoj, tai įsimylės jau šitoj. Tai šitos novelės siūlau nepraleisti, galbūt nebūtinai pirkti, pasižiūrėkit, gal netgi Kindle variantą labiau apsimoka nusipirkti, nes bent jau antros apie Adam aš nenorėjau skaityti. Tiek išduosiu. Tai viena mano mėlymiausių knygų visoje serijoje yra būtent trečioji dalis ir iš tikrųjų ją myliu tiek pat, kiek ir jos nekenčiu. Tai toks love and hate. Iš tikrųjų čia buvo daug ir mielų momentų knygoje, būtent tarp pagrindinių veikėjų ir nebūtinai mielų. Mane labiausiai supykdė knygos galas ir kadangi turint omeny, kad originaliai čia turėjo būti tik tais trilogija, turėjo būti tik tais 3 knygos. Man atrodo, kai autorė susilaukė tokio pakankamai knygos pripažinimo, gimė daugiau knygų, tai jeigu būtų knygos užsibaigusios ties ta trečia knyga, aš jas būčiau tiesiog sudeginus. Man šios knygos galas buvo nepaaiškinamai kvailas ir tiesiog, kas skaitysit, galbūt pamatysit, nenoriu irgi per daug nuteikinėti. Ir sekančią knygą dabar galvoju, kuri, taip, ne šitą, Defy Me, yra 4 knyga ir aš jos jau tada nekenčiau, nes jaučiausi po 3 knygos galo išduota. Šitą knygą tiesiog skaičiau vartydama į akis, tokia, žinot kur, gerai, skaitai, bet toks nepatinka. Ir matot, kad tabų visiškai nebuvo ir į pabaigą buvo šitas, kur aš žinojau, kad negali būti taip kažkaip. Nebuvo taip, kaip labai tikėjaus, kad išsivažiuosim, bet buvo tikrai paaiškinta dalykų ir man atrodo, jeigu aš neklystu, kad Restore Me man yra galbūt netgi mylimiausia knyga. Aš dabar jau maišausi, nes iš tikrųjų senai skaičiau, nes čia yra paskutinė knyga jau. Tai šitoj knygoj daug dalykų buvo paaiškinta ir čia tikrai nukeliaujam šiek tiek į kosmosą, bet man labai patiko. Ir žinoma, paskutinė dalis, kas manau visada galėtų būti geriau, nes kažkaip pabaigoje šiek tiek, manau, buvo suskubėta su tam tikrais dalykais, bet vėlgi tai yra Young Adult, tai galbūt dėl to per daug
nesikabinti reikėtų. Ir yra paskutinė knyga Believe Me. Aš neturiu vienos novelės, kuri yra apie dar vieną veikėją Kenji. Kažkaip man jisai patiko, bet tiek nesusidomėjau, kad nusipirkti dar vieną būtent novelę. Tai paskutinę irgi rekomenduoju, bet vėlgi manau, kad tai buvo padaryti tiesiog pinigai, nes šita galėjo knyga būti, jo šiandien 100 puslapiukų, tiesiog turėjo būti dalis šiandien, nes čia kai užsibaigė viskas, tai labai trūko to, kas buvo šitoj noveliai, tai dėl to sakau, kad buvo tiesiog padaryta pinigų, manau, kad tą knygos pabaigą padaryti tokią, kokia jinai turėjo būti, tai irgi rekomenduoju šitos novelės nepraleisti. Galbūt šitoj noveliai aš labiausiai galvoju, ar tai yra vis dar young adult knygos. Tai va, tiek būtų apie šią termiją. Tai klausimas skaityti ar neskaityti, aišku, kad pabandyti. Tikrai labai faina young adult serija ir ta dystopian tema, kam patinka, tai tikrai patiks. Ir šiaip Aaron Warner yra tikrai mano book boyfriendų topė, nors jisai yra ir žemas, daug kam nepatinka. Čia iš tikrųjų nedaug yra inside joke'ų. Tai vienu žodžiu pabandykit, parašysit kaip jums, ar patiko, ar nepatiko. Tuomet pereikim prie mano kitos mylimiausios young adult knygų serijos ir tai yra Once Upon a Broken Heart. Aš kaip sakau, kad Jacksas yra tiesiog Aaron brolis iš kitos dimensijos, jie yra labai panašus tiek išvaizda, tiek šiaip charakteriu, tai papasakosiu dabar šiek tiek apie šią seriją. Kadangi Caraval ir būtent Once Upon a Broken Heart yra parašyta toj pačioj visatoj, tas pats yra pasaulis, kartais kyla klausimų, ar skaityti šitą, ar galima iškart pradėti nuo šitos, tai tikrai galima pradėti būtent nuo šitos serijos, bet aš rekomenduočiau visgi kažkaip paimti, susiimti ir perskaityti Caraval. Man iš tikrųjų patiko pirma dalis. Tikrai, kadangi kas skaitėt kažką bent jau šitos autorės, jos rašymo stilius yra labai įdomus, jis yra toks lyg pasakos motyvais, labai daug vaizdingų žodžių, labai daug vaizdingų tokių apibūdinimų yra, tai tikrai sukuria tam tikrą tokią, kaip pasakyti, nuotaiką. Ir Caraval man patiko, aš buvau nieko panašaus neskaičius ir man buvo labai smagu būtent pasinerti į šią istoriją. Ir šiose knygose yra istorija apie dvi sesės, Scarlett ir Donatella. Tai pirma knyga būtent buvo apie Scarlett ir tikrai man jinai patiko. Antra knyga jau prasidėjo būtent sesės akim, Donatellos akim ir finale irgi buvo toksai pusiau, nes buvo POV, kiek aš pamenu, irgi skaičiau senokai. Man atrodo, buvo daugiau POV, tai man atrodo, jų abiejų čia jau buvo. Čianais buvo jos vienos, o čia jau buvo jų abiejų. Tai aš iš tikrųjų galiu iškart prisiduoti, kad Donatella yra visiškai ne mano žmogus ir mane erzino tiesiog viskas, ką jinai darė, ir Legend irgi nėra mano vienas mylimiausių veikėjų, tai dėl to man šitos dvi knygos labai nesikabino. Ir kai šitoj knygoj aš nežinojau, kas įvyks ir buvo tiesiog tas nuostabos daug ir tu nežinojai, kur veda viskas, šitoj knygoj jau buvo viskas pakankamai nuspėjama ir dėl to galbūt man irgi sutrukdė ir nepatiko tas, kad jau viską buvo galima nuspėti. Apie finalę irgi tiesiog džiaugiausi, kad pabaigiau ir galėjau skaityti toliau tą knygų seriją, kurią norėjau, nes aš būtent dėl Once Upon a Broken Heart ir skaičiau šitą knygų seriją. Tai vienintelis dalykas, kas tikrai nuostabiai ištempė, kad antroji daly jau pasirodo Jax, būtent šitos knygos pagrindinis veikėjas. Jis yra toksai kaip ir side veikėjas ir būtent jis ir ištempė ir būtent dėl jo buvo žiauriai įdomu viską skaityti. Tai aš būtent dėl to ir rekomenduoju pirmiau perskaityti Caraval, kad susipažintumėt su Jaxu ir žinotumėt šiek tiek giliau dalykų apie jį, apie kaipo veikėją, nes jeigu tai pradėsim skaityti būtent nuo pirmos dalies, taip mes susipažįstam su juo, bet tiek giliai į jo visus išgyvenimus. Tai pirma knyga tikrai buvo nuostabi, man atrodo, aš jai daviau 4 žvaigždutes, susipažinus su Evangeline.
jinai yra visai kitoks veikėjas, negu mes įprastai pratę matyti stipres veikėjas. Ji buvo labai švelni, man tuo labai patiko, kad jinai nebuvo kovotoja, kuri viską išmoko ir tenais galėjo su visais kariauti. Tai vienas toks jos bruožų, kuris man labai patiko ir dėl ko aš ją įsimylėjau. Tai tuomet pereinam prie jau antros knygos, kuri realiai aš dėl šitos knygos ir pradėjau skaityti visas šitas 6 knygas ir kai skaičiau, žinojau, kad jinai jo gera, jinai tikrai iš pat pradžių ir kabino ir buvo tikrai labai įdomu ir aš galbūt tikėjaus kažko iš jos kito ir gavau sudaužytą širdį, nes 100 paskutinių puslapių buvo tokie, kad aš paskui žiūrėjau į sieną ir nežinojau, ką daryti ir jeigu trumpai reikėtų apibūdinti, tai The Ballad of Never After, tai ir yra šitoj knygoj, The Ballad of Never After, dabar net vien pagalvojus liūdna pasidaro ir tokį, ką palieka mums gale. Tai gerai, kad aš turėjau iš karto jau 3 knygą, kad galėjau iš karto kipti ir čianais daug kas iš tikrųjų turėjo tokį patį nusivylimą skaitant šitą knygą. Užbaigimas, nežinau, kažkaip dažnai būna, kad šita rašytoja tas pabaigas ne visai kažkaip išpildo, jos būna šiek tiek skubotos, tai buvo ir su šita knyga. Nebuvo, kad man jinai jau labai patiko, bet užsibaigė gražiai, tai ką aš rekomenduoju dar susirasti papildomus skyrius, jie yra 2, man atrodo, specialiai parašyti, kurie papildys pilnai istoriją, nes taip kaip istorija pasibaigė šitoj knygoj, jautėsi labai neišpildyta, labai trūko, labai to, ko tikėjomės, nebuvo. Ir toks, jautėsi tikrai didelis nusivylimas, tai aš labai džiaugiuosi, kad susiradau tos 2 skyrius ir jie žiauriai papildė ir padėjo uždėti tą tašką istorijoje. Tai būtų tikrai didelė mano rekomendacija ir šitai Young Adult knygų serijai. Mano top 3 papuola ir The Cruel Prince trilogija, kuri man labai patiko. Ir iš tikrųjų su šita trilogija yra toksai arba vieni labai mėgsta, arba kiti nekenčia ir nesupranta, kuo tas Jude and Cardan taip visiems patinka. Tai aš buvau iš tų žmonių, kuriems patiko, nors iš tikrųjų tik pradėjus skaityti knygą, pirmi 50 puslapių buvo tokie, kad aš jau norėjau mesti tą knygą ir kažkaip ar jinai parašyta taip sunkiai, ar daug kažkokių terminų tokių buvo, kurie tiesiog nuobodulį varė, bet po to kažkaip labai pavyko įsivažiuoti ir iki pat knygos pabaigos serijos buvau tiesiog labai įsitraukus ir čia iš tikrųjų buvo viena pirmųjų mano knygų perskaitytos anglų kalba. Tai vienu žodžiu, buvau tikrai sužavėta ir man labai patiko šitą seriją, tai kai Cardan yra toksai šaltas princas į visus žiūrintis su tokia panika, o Jude ta, kuri tam magiškam pasaulį, būdama žmogumi, norėjo labai pritapti ir viską darė, kad būtų įvertinta, tai man jie kažkaip labai sužaidė ir rado priėjimą į tą mano širdį, dėl to aš juos labai iš tikrųjų įsimylėjau ir kartais labai norėjau, kad tai nebūtų Young Adult knygos, šiaip bendrai šią seriją įvertinau 4 žvaigždutėm, nes tikrai trūko, pasaulis šitose knygose yra labai mažas, aš kaip sakau tiesiog kaimelis, čia man atrodo yra žemėlapis, va. Tai viskas šitam ir vyksta, čia atrodo didelis, bet čia yra tiesiog vienas namas, prūdelis, kitas namas, kitas namas, tai tikrai labai nedidelis veiksmas, kuris vyko, bet buvo tikrai užtektinai ir intrigų, ir politikos nemažai šitose knygose, ir tos tokios, vienu žodžiu, įtampos tarp tų veikėjų man patiko, kaip antra knyga, ne šita, taip, kuri dabar antra. Vat būna, kai prieš metus skaitai, The Wicked King yra antra dalis. Antros knygos pabaiga buvo kosminė, toksai, nenoriu irgi išduoti, reikia paskaityti. Man galbūt silpniausia buvo paskutinė knyga, jinai yra ir pati ploniausia, kur atrodo tikrai buvo galima dar daugiau dalykų paaiškinti, išplėtoti, padėti taškus, tai man šiek tiek trūko, tai aš galutinai šitai knygų serijai daviau 4 žvaigždutes, bet kaip prisimenu, visada su tokiu iš tikrųjų sentimentaliu prisirišimu. Tai dėl to šita serija irgi pateko į mano rekomenduojamas būtent Young Adult knygas. Tai būtų paskutinė Young Adult rekomendacija ir tuomet pereisim prie knygų, kurias turiu ir dar planuoju kažkada skaityti. Tai Powerless, taip pat žinot, kad tai yra Young Adult knygos. Galiu išversti vieną viršelį, kad parodyti.
Tikrai, manau, atpažinsit. Dabar visai nesenai buvo išversta jau ir į lietuvių kalbą. Knyga vadinasi Bejėgė. Iš tikrųjų, šita serija galbūt nėra mano mylimiausia, bet aš kaip sakau, tam tikros knygos kartais turi tam tikrų pipiriukų tokių, kurie priverčia ir tu nori skaityti tas knygas toliau, nors kažkuo būna ten prie jų, kad prisikabini. Tai tikrai buvo minusų, kas man nepatiko ir galbūt būtų, atrodo, norėtų net perrašyti tam tikrus dalykus, bet užbaigsiu seriją ir dabar kaip tik neužilgo išeis jau 3 dalis. Tai tikrai labai nekantrauju pabaigti šitą seriją ir pažiūrėti, kaip viskas baigsis, nes 2 knygos pabaiga, kai aš pamenu skaičiau kažkur vidury ir taip tokia viena mintis šovė man ir tokia kvaila mintis ir aš kaip gale perskaičiau su tą savo kvaila mintim, kad taip knyga ir užsibaigė, tai buvo toksai, nežinau, buvo labai juokinga, bet sakau, laukiu knygos vienu žodžiu tęsinio, pabaigos ir galėsiu jau galutinai įvertinti šitą knygų seriją. Bet kažkaip irgi vis prisimenu, kad ta pirma dalis man patiko, nes man šiaip labai patinka būtent tie Deadly Trials tropas, kažkaip man jisai fainai skaitosi. Tai va. Young adult knygų, kurios nuvylė, nebuvo daug, bet galėčiau išskirti kelias. Viena iš jų yra Divine Rivals. Kaip ir turėtų būti labai graži, miela knygutė, bet man pagal paliestas temas, netekties, karo temos, man ji buvo parašyta tiesiog per daug paviršutiniškai ir aš negalėjau pasinerti visus tos išgyvenimus kartu, nes man tiesiog viskas plaukė labai paviršium ir mane labai erzino ir pagrindinė veikėja Iris. Tikriausiai labiausiai erzinanti veikėja savo pasirinkimais ir viskuo asmeniniais, tai aš tiesiog, nežinau, susidėjo ir man labai nepatiko. Aš pamenu, prašiau, kad 2 knygos visą veiksmą papasakotų, kas įvyko ir aš džiaugiausi, nes tikrai ten nieko daugiau nebuvo ir tik tai žinau, kad būčiau dar labiau susinervinus dėl Iris pasirinkimų. Šitos knygos galas būtent irgi su Iris buvo siaubingas, tai džiaugiuosi, kad neskaičiau 2 knygos ir tiesiog gaila mūsų pagrindinio veikėjo buvo. Tiesiog tiek. O 2 knyga The Scarlet Whale, kaip ir kuo galima sugadinti vampyrų knygas, nežinau, aš labai mėgstu vampyrų knygas, bet čianais kažkaip stora, tarpsme tikrai yra labai stora knyga ir aš pamenu, kad gal, gerai, maždaug plus tiek, aš buvau žiauriai įsikabinus ir labai greit perskaičiau ir skaičiau per atostogas, tai turėjau daug laiko skaityti ir skaitau ir supratau, kad nieks niekur neveda, nieks nieko nevyksta, jokio nei veiksmo, nei kažkokio veikėjų auginimo, tiesiog atrodo, kaip pelės rate sukomės aplink tą patį, tai aš žinau, kaip netgi nepabaigiau, aš per savaitę laiko nesugebėjau 20 puslapių perskaityti, labai retai kada metu knygas, tikrai aš, nes man kartais sąžinė neleidžia, jeigu knygos man ir nepatinka, aš jas pabaigiu, ypač jeigu turiu fizinės knygas, tai šios nepabaigiau ir nesigailiu. Tai jinai, vienu žodžiu, tai net iš tikrųjų gaila pagalvoti, nes tai nebuvo verta to laiko atostogų, kai aš ją skaičiau. O dabar belieka pereiti prie knygų, kurias turiu ir dar kažkada planuoju skaityti. Turiu, man atrodo, net keletą Young Adult knygų, nors šiuo metu būtent su savo skaitiniais senokai gan skaičiau Young Adult knygas. Kažkaip buvo matyti laikas, kai norėjusi šiek tiek pailsėti, nes buvo keletas knygų, kurios jau ir nepatiko, ar norėjusi kažkokių gilesnių, kažkokių magijos pasaulių. Tai turiu, vienu žodžiu, Lightlark visą trilogiją ir šiaip iš tikrųjų esu girdėjus vėlgi labai dvejopų atsiliepimų. Vieniems labai patinka, kitiems nelabai patinka. Tai manau, beliks man tiesiog išsiaiškinti. Susipirkau šitą knygų seriją, nežinau, kad čia yra Love Triangle, tai yra dar vienas mano mylimas trope. Ir tikiuosi, kad patiks. Žinau, kad dar turėtų išeiti, jeigu neklystu, ar 2 knygos. Kažkoks dabar yra irgi praneštas announcementas, kad kažkokia dual POV kažkokia knyga, bet man atrodos bendrai sudėjus kažkas iš šitų knygų, ten būtent tų 2 veikėjų, tai, pasižiūrėsim. Galbūt kažkada link vasaros jau pradėsiu skaityti, manau, jos greit labai turėtų susiskaityti, nes ir didelės raidės, nėra knygos storos ir šiaip visai gražios knygos. Jeigu skaitai šitą knygų seriją, tai parašyk atsiliepimą, kaip tau, ar patiko, ar nepatiko.
Paėmiau dabar šitas knygas ir susimašiau, tai yra These Hollow Wows ir These Twisted Bonds. Aš maniau, kad jos yra young adult, bet dabar paskaičius nežinau, bet irgi, jeigu kas nors skaitėt, vėlgi, labai dvejopi jausmai, nėra tikrai, manau, pati stipriausia serija, bet kažkada nusipirkau vien dėl to, kad sakė, kad į Akotar panašu ir kai buvau perskaičius Akotar, ieškojau visko, ko įmanoma, kol supratau, kad niekas nepakeis ir niekas nebus panašu. Na ir paskutinė trilogija, kurią turiu, Young Adult, ir tikrai girdėjus daugiau gerų atsiliepimų negu kad blogų, The Prison Healer. Ir pamačiau, kad buvo Saros Jaimes komentaras, kad a must read for any fantasy lover. Tai buvo Sold. Tai žinau, kad tikrai irgi gera trilogija, pasižiūrėsim, kaip iš tikrųjų bus su ją. Netgi sakau, kad kadangi esu pakankamai senai pirkau, kad reikia kažkada jas jau čiupti ir skaityti, nes mano dabar planas būtų šiek tiek pamiksuoti pačių žanrų, kad būtų pačiai įdomiau ir galbūt lengviau skaitytųsi ir nebūtų to tokio reading slumpo, nes kartais jaučiu, kad tiesiog sunku įsilieti į tam tikras istorijas, nors atrodo nenoriu keisti, bet gal būtent tie pokyčiai šiek tiek ir padėtų, pakeistų kažką. Tai va, visas 3 knygos. Na, dabar man beliko sulaukti jūsų Young Adult knygų rekomendacijų, o galbūt tų knygų, kurios nepatiko, būtinai parašykit komentaruose, padiskutuosim. Ir šiandien būtų viskas. Paspausk prenumeruoti mūsų kanalą, jeigu to dar nepadarei. Ir iki kitų kartų.